A? Sakau, nesąžininką, pas jūs du randomai, pas mus vienas, reikalaujam savo vieną dar randomą. Oi, taip, klaus. Jungis. Kulkos baigės. Kaip blogai. Taudyk tikliau. Karoli, kai matai, buvo užsiėmęs. Taip. Aš tave atostogų išleidau, Maks. O, perėjo pas mus randamas. Ačiū. Iš savo norų neperėjo, aš permečiau. Surprise! O, tavo ginklo, Maksai. Turkai irgi su bipodu. Ant famaso? Mokas iš šetono. Famaso? Pas mus nėra autobalanso, tai arba ką reikia kas nors arba... Arba išeikit visai. Jėzus. Skuteriukas. Jis ten su mikrofonu kažkas. Ten atsikrinkštė žmogus. Ten kepa, jis kepa. Ne. Vėlnava yra. Nėra. Abėra galima. Jėzus. Marė. Kemperis. Nu, Jozas. Kaip sinonimas, Jozas Kemperis, tas pats velnės. Tas pats velnės. Tu RPG, o Jezu. Tu jo aš pasiimsiu, žinu. Negazdink. Mes taškus įvam labiau, kad būtis. Vėlniai mažo to, kad... Nu tai jau Tomas pradėjo, tai reikia ir man. Baigsi. Aš šetonas, aš turiu tai daryti. O čia yra žmogus, vat. Ko tu nieko nesakai, domis? Nu. Ko, kas nu? Ar vėl? Patirki žuvis. Massacre. O, čia tie headai bando biškį krūvelėm lakstyti. Aš ir bandu. Dap, klep. Pas domi imuninė sistema nuo MGL'o. Gal tu tiesiog nepataikė į mane? Ne, visi buvo tiesiai galvą, nepasakau. Tikas prie manęs nusimušaukite, ne? Jėsų. Šoro. Eee, net pirštas nutirpo. Taip, taip, pasiteisinimas. Ne, tai po to nutirpo, kai nušovė. Kill streak stopped. Taip to reikia. Nu čia tai net savo nepatirti galvo tavo. O, B. O tai, bet jie eis per šitą pusę. Ooooo, visi ženkliukai užsidegė. Kas? O, tie... ženkliukai. Paket losai, bla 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 bla. Tai kas mano pasaulį. Aha, what? Kaip nemirė? Aš tik šaužiu. BC, kiek liko? O tu pirkūnas iš gėdro dangaus. Tai girdžiu kažkas prišliukė, bet šaudys. Šaudžiu užsiemės buvo. Tik taip pipip. Krovė parazitas. Bet prieš tai tai dar net batarkas pasikeitė defibose. Pėjo. Vėl aš čia ledainiais.
Petras. No. Petras, tas turi saldų minus mėgsta. Bullshit. Dar vienas sratą. Kiek čia jūsų iš jūsų pusių? Oi. Už sienas jau buvo, kaip tu nušovė mane. Ne. Labai ne. Nu, man tai rodė, kad aš sienas. Man ne. Nu, keista tada. Baksi, nugara. Štai, nu čia vadega buvo. Baip, o tad Domius pasistatė, šimtą surinkti. Domius mokosi iš geriausiai. Būtinai. Tu jam išduosi, paskiau baip, o tad sertifikatą. Links pristopus. Tu tai prikeli, šūdė. Jum tai gerai, pas jūs pastovi komanda, pas jūs ateina randomai, išeina randomai. Pasiek, kai pirmavo ten 300 tiketų, tai viskas problemų nebuvo. Gerai, tyliu. Paršelį. Kaip jis atvišau? Tu ir prikėlė. O, Domis išėjo. Ne. Domi. A? Kur tu digai? Tu, jei grįžtų adu. Tai, bet dings tavo visas koras. O, skirtums man. Kitus įsijungs, žinau. Žinau, kad įsijungs. Tak, pasibaigė laikas, reikia perkauti. Čitus. Jo, suprantu, kaip mes per tiek laiko dar kinų kalbą neišmokom. Bet jau užspotinu. Au! Čia prikėjau, žinok, tai blogai būtų. E, visų neiššaudyk žuvinių, man reikės. Nesąmonė, kaip tu nebri? Vieną šovinį paliko. Prašau, sikiai visų neišaudė. Ačiū. O čia 4 prieš 7, ai nu nesvarbu, paimsiu vis tiek. Į galvą pataikė. Nieko tu nepataikė. Rodė man tik markerį raudoną. Bet tu miręs, tai aš gyvas, tai. Gerai, gerai. Taip ir užsirašyk. Valgi, ne tu, nesvarbu. Pari. O, Tomas, kas mus atėjo. Ateik į skvadą. Paplokim Tomui už drąsų. A ne, pala, aš pateisiu pusėjau. Drąsus. Kur? Čia kas? Oi, tu lauki, lauki vis. Ačiū. Kaip? Kaip? Ir nieko nepataikė. Tomai nugara. Na, einu, aš gal geriau normalesnis arvus surasti. Kom tau mūsų slėpės? Jo, čia šūdas. Oi. Čia jokauju. Domis tai ir išėjo. Ne, aš tai tik jokauju.
Man čia labai geras servas. Man tai irgi geras, tik kad jūs per daug geri. Ir nusišauna dabar normaliai, pavyzdžiui, viskas. Nu kaip čia pasakys, nusišauna? Aš įsiklišiu. Ai! Karol, eik mėgot. Bet va ištempiam raundą tokį ilgą. Ištempiam. Ištempiam. Vienas du kartus net atsijungia. Man kažkaip visai neprailgo. Wow. Au. Disconnectino mane. Tiesiog reikia. Ant galo. Too many team kills. Užkabinau kažką. Ir ne vieną kartą pasirodo. Tai kažkas palinda po kulkom. Taip, taip. Kaip aš tas dėl šokis? Viskas pabaiga. Nu, liko 3 sekundės išmetė, nu.